Mano klausimas gerbiamam pranešėjui, šiuo atveju pranešėjui, ne ta prasme, kurį saugoti reikia. Bet aš matau, kad jūs kaip šito klausimo pristatinėtoje taip pat puola. Puola spec tarnybos ir puola ne tik jūs, bet puola visą Seimą. Ar jūs sutinkate, kad mes esame dabar įsivėlę į tam tikrą konstitucinių galių aiškinimąsi? Specialiosios tarnybos bando sakyti, kad Seimas neturi teisės analizuoti kai kurių dalykų. Arba jeigu analizuoja kai kurios dalykus, kad daro tai neteisėtai, nepagristai ir taip toliau. Mano manimu, ant breunos yra pastatyta Seimo teisės analizuoti specialiasias tarnybas ir šitoje situacijoje spec tarnybos priešinasi Seimui. Ar sutinkat su tokia situacijos apibrėžtimu? Aš gal pasakysiu čia savo ne komisijos nuomonę, nes turėčiau komisijos nuomonę pristatinėti. Tai, žinot, aš tik noriu pakviesti visus šiandien kolegas iš pozicijos, opozicijos, nebijokit. Nes jeigu jūs bijosite, tai bus taip, tai bus švelniausia tai, ką šiandien pasakė Gaižauskas. Ir galima Gaižauskų koalicija, Gaižauskų, Karbauskių, kada jie opozicija kvies, opozicija, kita minčius, kvies į apklausą, siundis prokurorais, siundis spec tarnybų vadovais, kurie yra lojalūs politiškai. Mano prašymas, nebijokit, nes jeigu išsigasime mes, teks bijoti visai visuomeniai. Ir aš tikiuosi, mes tai padarysime.